bus gėda nežinot. Bet nežinosim jau čia. Ne, šiaip tai labai gražus miestas, nustebino. Žinu, žalias toksai. Sutvarkyta viskas. Man tai, man tai ta žaluma labiausiai patinka ir Lietuvoje, ir, ir Alytuje. Kuriame mieste vyks finalinis 2017 metų Europos čempionato etapas? Nesu spėti reikia. Nu. Sostinės reikia vardyti. Madridas. Roma. Berlynas. Kijevas. Donetskas. kas čia gali būti iš tikrųjų? Varšuva gal kokia? Stokholmas. Šilčiau. Helsinkis. Šilčiau. Helsinkis. Lisabona. Briuselis. Stambulė. Tai šilčiau buvo dėl to, kad oras šiltas. Helsinkis. Garsiausias Alytaus akmuo. Aš tik vieną puntuką žinau, tokio nežinau, akmenų. Senamiestį. Dabar mes užsavinėsim klausimus. Nežinau tikrai akmenų. Nežinau, aš irgi. Kunigo. Vienuolio akmuo. Kunigaikščio. Pastorius. Tėvas. Kaip kunigai kitaip vadina? Klebonas. Kaip aš... Klebono, klebono akmuo? Mažai spėjau, bet kažkaip pavyksta. Tai aš kaime daugiau būnu turbūt. Ne, tai matai, netalitiškai nežino. Kokia viena žinomiausių Lietuvos krepšininkių istorijoje yra gimusi Alytuje? Aš turėjau Mikytę. Čia žinojai, ar atspėjai? Nu, vieną, nedaug žinau. Šradėjau, kurią geriausiai žinau. Kokios komandos garbė prieš atvykdamas į Dzūkiją gynė Paulius Danisevičius? KTU Jazz. Žinau, šitą aš irgi daviau tau. Nežinau, mačiau toks pasimetas buvo. Kokiai komandai praėjusioje NBA vasaros lygoje atstovavo Dzūkijos legionierius Jimmy Gavinas? Orlando Magic. Na ir pabendrauti su komandu draugiu. Krepšininkas turi mokėti matyti ir perskaityti situacijas joms dar neįvykus. Kas šios citatos autorius? Curry. Jamesas. Stocktonas. Durantas. Barkley's. Bryantas. Čiauks ir žaidėjas bus kaip Polas. Delavedova. George'as. Anthony. Europos čempionato istorijoje dvi šalys yra iškovojusios po 3 aukso medalius ir pagal šį rodiklį neturi lygių tarp dabar egzistuojančių valstybių. Tai Ispanija ir... SSRS, Rusija. Jugoslavija, Serbija, Vokietija, Prancūzija. Turkija? Ne, Prancūzija, sakė? Sakiau, jo. Lenkija. Neatsimenu, kas čia laimėjo dabar. Italija? Sakiau, ne. Graikija. Tai Rusija, sakiau, ne? Buvo laimėjęs kažką dar ir 3 aukso medalis. Latvija. Rumunija gal. Nu geras, atrodo viską išvadinam. Lietuva. Lietuva? Nu. Nu, man, Lietuva. Tos iškirp paskui ten. Kas perima trenerio funkcijas, jei rungtynių metu treneris nebegali vykdyti savo pareigų, o komanda neturi trenerio asistento? Kapitonas. Planeta. Kas yra Lietuvos olimpiečių sportinės aprangos tiekėjas? Audimas. Aš atčiau čia šitas. Oranžuoras. Namie yra audimo aprangų Lietuvos rinktinės, tai žinau. Ai, brolio. Ar tavo? Ja, gal pasikeitę buvom. Kas yra pagrindinis Prancūzijos automobilių gamintojas? Renault. Peugeot. Ačiū visą geną. Apie kleboną buvo toks nelengvas, aš ir tai. Gerai, patiko. Antrą kartą bus geriau gal. Taip, einam dainuot. Eisim dainuot. Daugiau lygos naujienų rasite LKL Facebook paskyroje.